Tu toks nelabai kalbus, ne? Ne, kodėl? Normaliai. Ką tu gersi? Tu ką, ne? Kas vairuos tada? Palauk. Tu Vilnietis? Jo, iš Vilnius. Iš kurio rajono? Ir tu dar pažymėjai pas save profilį, kad tave domina tik LTR. Čia rimtai? LTR. Tu moki šypsoti sakymą. Nežinau, susimaišiau. O kelinta šitą vadytas per apsą? Nežinau, neskaičiuoju. Ką tu darai? Nieko, žiūriu, ant kiek tu slavas. Toks aš ten slavas.